Kiekvienais metais daugiau nei 500 vaikų ir jaunuolių turi duoti parodymus baudžiamosiose bylose visoje Šiaurės Airijoje. Tai gali būti sunku padaryti bet kuriam žmogui. Daugiau nei 20 metų NSPCC jaunųjų liudytojų tarnyba suteikė paramą vaikams ir jaunuoliams išgyvenantiems šią sunkią patirtį, teikdama informaciją ir paramą vaikams ir jų šeimoms prieš teisminį bylos nagrinėjimą, jo metu ir jam pasibaigus. Būti liudytojų byloje gali atrodyti kaip didžiulis iššūkis, todėl normalu nerimauti, dvejoti ar net bijoti. Dauguma jaunuolių nežino, kur turės eiti, ko tikėtis, su kuo susitiks ar ką turės daryti. Jie taip pat gali turėti daug rūpesčių ar klausimų, kurie gali būti slegiantys. Tyrimai parodė, kad jaunųjų liudytojų tarnybos socialinių darbuotojų ir apmokytų savanorių komandos teikiama parama padeda šiek tiek sumažinti liudijančių jaunuolių streso ir nerimo lygį. O tai galiausiai padeda jiems geriau atsakyti į klausimus, taip pateikia teisėjui ar prisiekusiesiems geresnius įrodymus, padedančius priimti labiau pagrįstą sprendimą dėl bylos baigties. Mes pradedame teikti paramą prieš tai, kai jaunuoliai turi duoti parodymus byloje. Galime aplankyti jaunuolius jų namuose ir pasikalbėti su jais ir jų tėvais ar globėjais apie tai, kaip jie jaučiasi būdami liudytojais, atsižvelgiant į jų konkrečius poreikius ar iššūkius, su kuriais jie gali susidurti, ši parama gali būti paskirstyta į kelis apsilankymus. Ne visi jaunuoji liudytojai turės atvykti į teismo rūmus duoti parodymus. Kai kurių bus paprašyta atvykti į nuotolinių parodymų centrą, kas gali būti tiesiog kambarys kitame pastate. Jaunuoliai gali apsilankyti vietoje, iš kurios duos parodymus ir pamatyti laukimo vietą patalpą, iš kurios duos parodymus ir pageidaujama teismo salė, kurioje bus nagrinėjama byla. Jie susitiks su darbuotojais ir savanoriais, kurie bus su jais atvykus į teismą. Niekada nekalbame su vaikais apie tai, ką jie matė ar kas jiems nutiko. Mūsų darbas yra padėti jiems kaip jauniems liudytojams ir suteikti paramą, tuo pačiu skatinant tiesiog sakyti tiesą. Bylos nagrinėjimo dieną mes su jais laukiame ir juos palydime, jei jie turi atsakyti į klausimus patalpoje su tiesioginiu vaizdo ryšiu į teismo salę. Jaunuoliams galėjo tekti atsakyti į klausimą apie jiems galimai nutikusią labai traumuojantį įvykį, pavyzdžiui, prievartą ar rimtą užpuolimą. Pasibaigus teismo procesui, tai gali dar ilgai įtakoti jaunuolių gyvenimus. Jaunųjų liudytojų tarnybos komanda įvertins, ar po bylos baigties jaunuoliams reikalinga tolimesnė parama. Prireikus galime padėti jauniesiems liudytojams gauti paramą iš kitų tarnybų. Visi jaunuoliai, kuriems padedame, liudydami rodo didžiulę drąsą. Jie galėjo susidurti su sunkumais ir uždelsimais, tuo pačiu metu išgyvendami kasdienius brandimo iššūkius. Tikimės, kad jiems nebereikės su mumis susitikti, bet mūsų darbuotojai ir savanoriai visada yra pasiruošę padėti kitiems jaunuoliams, kuriems gali prireikti jaunųjų liudytojų tarnybos pagalbos. Verta kovoti dėl kiekvieno vaiko vaikystės. Trumpinio NSPCC paaiškinimas. Nacionalinė žiauraus elgesio su vaikais prevencijos draugija. National Society for the Prevention of Cruelty to Children.